Žaidėjams, kuriems patinka susišaudimai plačiose vietovėse, keleri paskutiniai metai buvo malonus. Pradedant 2007-aisiais pasirodžius Quizzes ir baigiant praėjusiu metu Dead Island. Visą šią seriją jau šių metų lapkričio pabaigoje papildys naujasis Far Cry 3, kuris atrodo išties įspūdingai. Far Cry 3 atostogos Rūksaloje jums žada saulėtą ir tropinę aplinką, nardymą nuo uolų, skraidimą virš kalnų, bendravimą su vietiniais gyventojais. Na, bet tai nėra pagrindiniai dalykai. Susišaudimai, žudynės, kraujas, narkotikai, piratai, pagrobimai, sprogimai ir dar daugiau. Štai ką jums siūlo išbandyti Rūksalą. Kova su daugybė blogiukais, bandant išgelbėti savo draugus, padaro žaidimą vienu malonumu. Ir tarsi paklausė pačio žaidėjo, kam jis ryštųsi ir kuo taptų, vardant to, kad galėtų vėl pamatyti savo brangius žmones. Panašiai kaip Dead Island, Far Cry 3 veiksmas bus susijęs ne su kariais, kaip buvo ankstesnėse žaidimo dalyse, o su turistais. Žaidėjas valdys pagrindinį veikėją Jasoną Brody, kuris su savo draugais ir šeima padarė klaidą šokinėdami parašiutais ir nusileido Rūksaloje. Jasono draugai ir šeima buvo pagrobti psichiškai nesveiko piratų vado Vaas, kuris yra šaltakraujis ir neturintis jokių žmogiškųjų vertybių veikėjas. Ko gero galima sakyti, tai yra pagrindinė priežastis, kodėl Jasonas iš kvailo jaunolio evoliucionuoja į tikrą žudimo mašiną, kuris siekia susigražinti prarastus draugus ir atkeršyti Vaas. Siekdama savo užsibrėžto tikslo, pagrindinis žudimo veikėjas ne tik išmoksta naujų išgyvenimo įgūdžių, bet ir įpranta šalinti visus, kas pasipainioja jo kelyje. Visą žaidimo siužetą apipavidalina geras garso takelis, kuris priklausomai nuo situacijos kinta. Pavyzdžiui, susišaudimo metu jis energingas ir tik dar labiau leidžia žaidėjus įjausti kovą, o ramesniais momentais pasigirsta pianino skambesys ar kokia kita lyriškesnė melodija. Pats žaidimo stilius, kaip ir ankstesnėse dalyse, išliko panašus. Žaidėjas turi be galo daug variantų pulti, o kuo daugiau nužudo, tuo daugiau gauna patirties, kas leidžia žudyti dar įvairesniais būdais. Be susišaudimų ir žudynių žaidime labai svarbus yra ir salos tyrinėjimas. Rūksala – tai nepaprasta vieta, kuri žavi ne vien tik dydžių ir gražių gamtovaizdžių, bet ir savo paslaptimis. Multiplayer režimas, galima sakyti, nėra toks sėkmingas kaip campaign. Visa sistema atrodo gana sena ir jau nuvalkiota. Puolimas, gynyba, apsauga – nieko naujo. Dar viena pirmojo asmens šaudyklė su multiplayer režimu. Net žemėlapį koregavimo funkcija nepagerina visos situacijos. Taigi galima sakyti, kad Far Cry 3 turi nuostabų campaign režimą su įdomia istorija ir unikaliais veikėjais. Žinoma, jei yra noras ir toliau žudyti piratus, galima įsijungti multiplayer režimą ir tęsti piratų eliminavimą, bet to jau ko gero nebebus taip įdomu. IGN ir Game Informer šį žaidimą įvertino stipriais 9, o tai tikrai aukšti įvertinimai, kurie rodo, kad Far Cry 3 yra dėmesio vertas žaidimas. O ir kitoje situacijoje, kokia bus jo strategija. Kiekvienu atveju laukia kitokios pasekmės, kurios nulems tolimesnį žaidimą. Šaudimas antrame Black Ops'e smagus ir malonus kaip niekad. Milžiniški sprogimai, misijos automobiliais, kovos ore. Visa tai senai ištobulinta Call of Duty formulė, kur svarbiausias yra kovos sukūrys. Tačiau patobulinta ginklų išvaizda, naujųjų technologijų amžiaus detalės bei futuristinė architektūra naujojoje žaidimo.